Šiaip ešeriai kimba labai faina, aišku. Mes nepabujojom to oro, kaip sak. Trumpai tuoj parodysim, kaip echolote atrodo ešerys. Kokie simboliai ir į ką reikėtų orientuotis. Vat būtent Kauno mariom pravedimus reikia daryti. Užsisodinau grinai po valgį. Varom toliau, šiandien gerai seks. Sveiki, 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 mūsų YouTube kanalo žiūrovai, sekėjai, kaip sakoma, skaitytojai, laikintojai, subscribintojai ir, nu, kaip nori, tai pavadinsim. Mėlėjai mūsų draugai. Vienas žodžius, šventės artėja ir mes norime paskelbti konkursėlį būtent jums. Visi tie, kurie esate mūsų prenumeratoriai, galite laimėti šios nuostabius prizus. Prizas susideda iš ko? Tai yra iš puodelio ir Angler Tales cukrės. Puodelius mūsų šiuos padarė www.pukutis.lt, kaip sakoma, ir o mūsų klubas linki jums linksmų švenčių. Ir Angler Tales'ai prideda dar vieną cukrytę. Tai va, iš jūsų kiekvienas gali laimėti šį prizelį. Prizai yra 3 ir 3 laimingiesiam atiteks po priziuką. Kaip galima laimėti šį prizą, tai viskas labai paprasta. Prenumeruokite mūsų nuostabų į kanalą ir rašykite žodį, kaip sakoma, komentarę, linksmų švenčių. Viskas, jūs dalyvaujate konkurse. Konkursą paskelbsime ateityje, na, turbūt gal jau ir po švenčių. Nes galim biškį būti ir užsišventę, kaip sakoma, ir neturėti jėgų. Sveiki, mūsų rankos įspiningai, už nugaros ir už šalia pečių Kauno marios ir tikslas rudeninis vangusis ešerys. Kaip sakoma, jį dabar pagauti nėra lengva, jisai aptingęs, pilnas ikrų, sunku jam plaukti, bet mes pabandysim įrodyti, kad nieko panašaus. Ir tą tingų ešerį pagauti galim. Kaip mums sekėsi, pamatysite laidoje. Šiandieninė mūsų laida remia Čiūjų rūšį termosai iš Lucky Tackle parduotuvės. Sakoma, dėdė Marius nepraradęs įgūdžių. Ešerį atradam. Pažiūrėkit kokiam aukštį. Kas sakė, kad ešerys miega? Nemiega. Labai didelis vėjas, šiaip po to kažką papasakosim daugiau. Noris, aš trauksiu. Pavedimo. Ir matėk kur? 2 metrai. Dviejų metrų aukštį. Įsivaizduojat? Netgi 2,20. Ruduo. Nieks nekimba. Žuvis guli ant dugno. Pasirodo, vat kaip yra. Matot?
Ką, gražus ešerys ir ant Tonio Flajaus. Kokio vabaliuko. Vėl 2 metrai. Masaliuko nėra, nukalė masalėlį, bet ką. Nu gražus standartas, faini. Pravedimas, nežinau, girdis, nesigirdi, paskui papasakosiu aštriai. 2-3 tokį dun-dun-dun reik sukalt. Čia nerudeninis pravedimas, kai visi galvoja, bet stipriai sukalt. Ir 2 metrai dropshotas, 2 metrai 10 į viršų pakelt. Tai va. Valas pagrindinis lūrikas 0-3, nežaidžiam žaidimų, jokių čia, nu, ta prasme, nusiploninimų. Bandom toliau, paskui išplauksim, kur nėra vėjo, papasakosim daugiau, kaip mes čia ką darom. Toj kraštys gelbėsi masalą prarijo. Žuvalis. Bet prarijo masalą, tuoj reikia išsiimti iš burnos. Atiduok. Stonia flajus. Toliau šiandien gerai sek. Vai, kaip prašovė. Nepagirtau, bet toks, žinai, toks pajodinau. Bum! Bus nufilmuotas. Oras, kaip matot, nelepė. Bet ešeriai kimba. Oras labai geras. Pažiūrėkit, su tokiam kepuriam, kasgi čia gali būti blogai. O, užsidedi ir nešalta niekada. Šiaip ešeriai kimba labai faina, aišku. Mes nepabujojom to oro, kaip sakoma. Vos įkalbinau kolegas, kur varom, ko skirtumas. Lyja, nelyja, ko. Ir išvarėm, pažiūrėkit. Labai gerai. Inkarai, aišku, vienas inkaras nelaikyto, o tas vat, video vienam motyvų nutvenkinys kaip buvo, turbūt, ne? Filmavau tą sistemą, boba vadinama. Čia kažkur bus. Jo, o čia va, ten va, kažkur va. O, tai pasižiūrėkit, stojom va, kai kalti. Labai gerai laiko ir lygioj vietoj, viskas šikim. Sistema, žinokit, tikrai gera čia patarimas, ne šiaip išgalvot. O, gerai gaudome. Aš paliudysiu. Būsis geras, ne? Nu, čia paputė vėjelis, taip... Dobrai. Rudeninis ešerys, ne?
Kodėl rudenį geriausia, sakoma, yra gaudyti ešerį? Todėl, kad rudenį taip jau yra, kad ešerys, kaip sakoma, pasikaupėsi ikrai, jie pradeda būriuotis kuo toliau, kuo daugiau, kaip sakoma, į žiemą, į pavasarį, į didesnius būrius. Ir ešerį didelį pagauti yra lengviau, nes jų daug vienoje vietoje, kaip sakoma, būna. Kaip aš gaudau rudinį ešerį? Man, pavyzdžiui, kuo vangesnis ešerys, tuo man labiau patinka jį gaudyti. Ir kai išplaukia į marias per lietų, per vėją, per visokias pūgas ir kai yra tik 4 arba 5 valtys, va tada yra smagiausia. Nes, sako žmonės, jisai nekimba, bet jisai kimba, patikėkit, ir labai gerai. Tiesiog reikia daryti, vat būtent Kauno mariom, pravedimus reikia daryti, kaip sakom, lėtą, bet aštrų. Nu, aš taip mėgstu, gal pabandysiu parodyti, ką aš darau. Čia dabar mano rankose spiningas, aš turiu juos du. Vienas yra aštrus spiningas, tiesiog jis kietas, kad galėčiau mušti kaip reikalas maslą. Kitas yra toks minkštesnis, jau apie jį buvau kalbėjęs ten vienoje žuklėje. Kitas minkštesnis, bet kad jisai pats, pavyzdžiui, blankas toks minkštas, nu, jisai kaip makaronas atrodo, tai nereiškia, kad pats kotas yra neaštrus. Su juo gali aštrai tikrai užduoti. O to, pavyzdžiui, va šiandien žvejyboj labai reikia. Netgi labai. Tai gal tada metu ir po biškį papasakosiu, kaip viskas vyksta. Kaip matot, gaudau tandemo sistemą. Viršui dropšotinis kablys, apačioj džigrigo svarelis. Esmė yra kokia. Užsimetam ir nuo ko aš visada pradedu. Nebijokim. Nu vat, nusiskandino masalą. Pasiekėm dugną. Kesta gan ilgokai, va, dugna. Visas pravedimas atrodo, žiūrėkit kaip. Iš pradžių mes užsimetam ir darom bilika, chaosą darom, va. Tuk. Pauzytę, surytę sukam, padaužom, palaukiam. 3 kartus užduodam, palaukiam. 1, palaukiam, bam bam, dar 1. Va, taip ir važiuojam, galima iš viso aštriai subelst, palaukt. Taip patraukt. Taip. Kažkas vos neliktai prisilietimas lyg buvo. Tai va, darykit visišką chaosą, nebijokit. Ir nebijokit, kaip sakoma, tokių stiprių. Oba, o, ir nebloga, turbūt žuvis. Vat ir parodžiau. Bet matot, kaip reikia dirbti. Nebijokit tų tokių stiprių padavimų, kad čia ruduo, nereikia dėl to pergyventi. Puikiai rudenį, ypač Kauno mariose, žuvis reaguoja į gerą šitą, ta prasme, į tokį griežtą uždavimą. Nu, matėt patys viskas nufilmuota čia. Pažiūrėkit, koks batonas. Apie ką ar kalba? Tai va, minkštas kotas, bet šiandien, pavyzdžiui, voliuoti nereikia. Nereikia voliuojimo, bet vat patys matėt. Su minkštu kotu, toj spainės, žuvį parodysim. Va, kokio žuvytės kimba. Ir drąsiai, sakau, drąsiai nebijokit užduot gero smūgio. Kaip patys matėt, darau visišką chaosą. Ir esmė būtų kokia, gal reikėtų daugiau akcentuotis į tą, vat, kai daro tą chaosą, bandykit atkreipti dėmesį, kaip jūs jį darot ir kurio momentu ešerys kimba. Būna kartais, kad jisai reaguoja, pavyzdžiui, 3 tokius, duk, arba į duk. Nu, reikia pagauti tą, kaip sakoma, tą ritmą. O kartais jisai reaguoja, vat, į tokį chaosą reaguoja. Tai ant pauzės jisai kimba, tai ant griežtesnio to padavimo. Tai va, apie vieną kotą, kaip sakoma, papasakojau, dabar imsim į rankas kitą kotą. Kabliukai atradau, federinius kabliukus, ne drapšotinį kabliuką, ir žiūrėkit, koks masaliukas, va. Mažytis, to neflajus, visiškai slagas, nejudantis masalas. Žiūrėkit, jūs gražuotis.
liuks. Taip, pratesiant mintį toliau. Vėl užmetam, vėl nuskęsta, viskas tvarkoj. Dabar mano rankose visai kitas kotas, jis yra griežtas. Tokios griežtos akcijos, su kuriuo galima užduoti. Užduoti kaip reikalas smūgį, kaip sakoma, per snapą tam guminukui. Aš tai vadinu, kaip sakoma, guminuko tvičinimu. Visi yra pripratę, žiūrėkit. Parodysiu šim paprastai. Visi pripratę yra dropšotinti va taip, ne? Nu, ten gal taip padirkinam, gal viens, du. Bet kada mes turim vėją, žiūrėkit kaip šiandien, matot kas yra? Pas mus gaunasi laisvo valo, matot va kilpa pastovi. Ir mum normaliai su, kaip sakoma, normaliai jaust masalą pastovi įtemptą nėra lengva. Ką aš darau? Jeigu aš turiu didelį vėją. Nebijokim dropšotint, leidžiam galą palį vandenį. Viskas čia irgi yra gerai. Leidžiam meškerės galą palį vandenį ir vėlgi tas pats chaosiukas. Ir savo važiuojam. Darom, sakau, tą, nu, kas jums patinka, čia jau iš galvos patys, ta prasme, savo sugalvokit. Bet tik kažkokį turit cakt, tada darykit pauzę. Vat kaip matėt, prieš tai su spinningu vedžiau. Aš turėjau kipimą, prisilietimą tokį nežymų. Aš galvau, sakau, kas čia yra? Nekirtau ir paskui fukt ir užsėdo ešerys. Toliau papasakosim kaip. Jūsų meškerė, nu ta prasme, visas įrankis turi būti darnus. Tai nereiškia, kad, pavyzdžiui, jūs nusipirkot gerą labai kotą ir jau jūs čia dabar prigaudysite ešerių. Toli gražu ne. Būtinai reikia ryte atsitaikyti lengva, kuri normaliai klotų valą ir nusipirkti tikrai valą normalų. Nes galima, žiūrėkit, ką galima padaryti. Mes nusipirkam labai gerą kotą, ne? Nu, iš brangesnės serijos kažkokios. Bet uždedam ryte ten žiauriai sunkia, užsidedam valą baisiai storą ir sakom, lemba, blogas kotas, nieko gero, čia iš jo iš to koto. O iš tikrųjų, ką mes padarom? Mes tą kotą užgesinam tiesiog su per sunkia ryte, ir per storų valų. Visa meškerė turi būti suderinta. Skaitykit, kas parašyta ant meškerės. Koks yra rekomenduojamas valas. O ryte šiais laikais, sakau, imkit kuo lengvesnį. Kuo lengvesnė ryte, tik tai kuo lengvesnė. Ir viskas. Ir savo puikiai galėsit gaudyti ešerius. Ir, vat, sakau, kuo blogesnis oras, kuo daugiau į rudenį. Taip, šitas pravedimas gali užmigt. Aš sutinku, daugam nepatinka, nes trauki, padaužai, palauki. Nu, bet tai hebra yra efektyvu. Tai yra baisiai efektyvu. Ir nebijokit. Šiandien, pavyzdžiui, kibimas buvo. Gal dar kartuos. Šiandien beveik visi ešeriai dideli pagauti 2 metrų aukštį pakeltą, įsivaizduojat dropshot. Tai įsivaizduojat, koks aukštis. O visi turi tokią nusistatę nuomonę, kad ešerys miega, jisai vangus, nekimba, kad jisai guli ant dugno, aplipęs dėlytėm. Žinokit, nieko panašaus. Puikiai tas ešerys kimba aukštai, tik tiesiog reikia atitaikyti tam tikrą pravedimą. Neperskubėkite, turėkit kantrybės ir tikrai pagausit. Vat matot, va du metimai, mes grinai, kas yra dabar atlaukiam į naują vietą, tiesiog, nes visur baisus vėjas, nu neįmanoma kalbėti, neįmanoma, opa, žiūrėk. Ach, tu, nepatau, tu kalė, matėtum kokios pauzės, nieko nedariau, kalė, tiesiog, tuoj dar metimą darom, net įdomu pačiam pasidarė. Padarysim netolimą metimą, nes ešerys kažkur čia netoli. Ką čia dar tokio norėjau papasako dabar apie ešerį. Kaip rodyti, kaip susirasti parodėm, kaip pravesti parodėm. Ai. Dabar mitas apie fluorkarboną. Nu, nežinau, aš nenoriu niekam piršti ar įpiršti kažkokių savo ten minčių, bet mano fluorokarboninis valas
niekada nebūna plonesnis gaudant ešerį negu 0,28. Jeigu ežeras, ryšu 0,4 ir virš 0,45, ešeriai, žinokit, tikrai nesibaido, viskas su juo gerai. Šiandieną pas mus irgi užrištas, va. Nu, kadangi Kauno Mario šį lydeką retas svečias, vadinama Nijolė, tai Kauno Mariose aš ryšu 0,3. Kad būtų tvirta, normaliai, gerai, ką tos valas duoda. Storesnis valas, aš esu taip įsitikinęs, kad jisai duoda tiesiog šiek tiek lėtesnį skendimą gal masalo. Ir tokia vadinama gal tupesnė animacija, jis toks, nu, vangesnis gaunasi. Ir mes jau tik taip patys jį turim taip išdaužyti, išgroti. Tai va. Matot, kokie mano pravedimai. Aš kalu, sakau, be gailesčio. Patraukiu būna, palaukiu, bet matėt, vat, pavyzdžiui, stovėjo. Tokių labai mažų, tokių pastuksenimų padarau, tokių tik, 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 tik. Vieną, du. Turim kantrybės, galim užmigti, bet tai yra, žinokit, vyrai, labai efektyvu. Tai gal kol kas tiek. Ai, aš gaudau tendemų, tai ta prasme yra viršui dropšotinis kablys, apačioj džigrigas. Ir toks pravedimas, pasakysiu tiesiai šviesiai, netrukdo nei tam, nei anam. Taip galima vesti ir dropšotą, ir džigrigą, ir viskas yra labai gerai ir puikiai gaunasi. Vienas su kitu nesipriešina jie, viens kitam jie netrukdo. Tikrai gerai prasiveda maslas. Jeigu, aišku, matot, kad kimba tik ant dropšoto, tai aišku, apačioj kam tą guminuką ten tampytis, nuimkit ir palikit tik tam dropšoto. Gali tą pačią pabandyti dar kažką uždėti. Čia reikia improvizuoti visada. Nu, bet pagrindą, manau, supratot, ką aš norėjau pasakyti. Tai va, dabar to jau susidėsiu 5 savo mėgstamiausius guminukus rudenį, kas liečia fišapą. Nu, taip jau gaunasi, kad aš gaudau išskirtinai beveik vis fišapų. Šiaip turiu ir kitokių guminukų, nieko nesakau. Turiu ir Kaitecho, turiu ir Šali Ekspreso tų guminukų. Ar čia yra pamėtyta, turiu ir Crazy Fisho, ko aš tik neturiu, bet kažkaip rudenį daugiausiai man tie va, vabaliukai, Stone Flyus, Buffy Flyus, paskui Flitas, nu, man tai yra nerealus masalai ir aš su jais tikrai pagaunu. Nu, kai pagaunu, nu, ką ten preeksperimentuosi, gaudai tam to, ko kimba. Jeigu kimba, nu, kam ieškot man čia kažko. Tai va. Gerai. Ту-ка-ту какие! Разволей! Фишапчика с бафинами! Иждею прадзю и тебе не нуемил! Герай! Мешкере перелёнкас тык тай паспона! Вену жоджу смоките это мест! Развалить,
filmuojam dėvėjom kamerom. Čia jau panašiau į ešerį. Kažkas. Gražuolį. Taip, dabar dar greitai savo favoritus. Sakiau, papasakosiu, tai žiūrim tada. Litukas. 2 colių. Rudenį aš nededu didesnį, 2 coliukus dedu. Toliau, Buffy Flyus, 1,5 colio. Irgi nedidelis masaliukas, bet jis yra masyvus, matot, jisai yra stambus. Pas jį yra ilgos kojytės. Tai va. Į tos kojytės tikrai gerai išerzina ešerį. Tada vėžiukas, crawfishas. Turbūt liktai vadinasi. Jeigu tiksliai operatorius čia buvo užsičiaudėt norėjo, tai biškį nutraukėm. Tai kaip ir sakiau, crawfishas, Buffy Flyus, flitas, šrimpas, tai yra krevetė. Labai fainas maslas, bet kuo giliau į rudenį man kažkaip anio mažiau kimba. Jis yra gan masyvus iš tikrųjų. Ir vipo. Galbūt va, mano va, šie masaliukai yra patys rudenį kibiausia. Ir dar va. Matėt, kur pagavau tą ešerį, kada rodžiu apie spiningą. Stone Flyus. Pažiūrėkit, koks mažylis. 0,75 colio guminukas. Jisai yra nejudantis, jisai yra slagas, jį reikia išjudinti. Bet ešerį, sakau, čia yra bombinis. Ir žiemą ant jo kimba, ir į rudenį, ir vasarą, ir balta žuvis kimba. Čia afigenas, iš tikrųjų daiktas. Valai, kad iš tikrųjų negalvotumėt, kad aš čia prisigalvoju pats, pažiūrėk. 0,4-15 mm. 0,3. Tai yra mano naudojami valai ešeriai. Ir aš tikrai nesimažinu ir nesižeminu tam. Ploniau nesiploninu. Ką sakiau apie kabliukus? Plona vėla, žinokit, kaip įsisega ešeriai, taip gerai laikosi. Nu, čia atradimas šių metų, kažkaip nebuvo dropshoto kabliukų, nusipirkau pabandyti. Negaliu iki šiol atsidžiaugti, tikrai yra fainas dalykas. Nu ir ką? Nu ir viskas. Ai, ant spiningo šito savo kietojo gaudau su storu valu. Tai kadangi aš šį spiningą naudoju ir lydekai, ir starkiui, ir ešeriui, tai vienas pagal PE, tai man atrodo 16,5 mm storas valas pintas. Bet labai puikiai viskas gaudosi, tai tiesiog reikia, kaip sakoma, nebijoti storo valo. Aišku, kada pakiltų srovė kažkokia, paleistų kruonio, vandenį, dar kažką, taip, mum būtų suskendimų problemų. Lauktume, kol ilgiau nuskęs, taip toliau ir panašiai, bet nebijokit to storesnio valo ir ten nesiploninkit tik į begalybės, nes, nu, tikrai to ne visada reikia. Aš nesakau, kad yra blogai plonintis, bet visiškai ten iki išprotėjimo ten... Tai irgi tikrai nereikia. Kimba, kuo puikiausiai žuvisi su storesniu valu. Viskas su jie gerai. Ką mes gaudom toliau, saulutė gražiai leidžiasi, likti vėjas, biškį nusiramino, labai smagu. Tai va, gal dar pagausim porą žuvyčių, parodysim jau. Dabar va, deduosi maslus atgal į dėžutę, kai kuriuos, tai visus šitus maslus, kuriuos jums parodžiau, išvardinau, sudėsiu po video YouTube'o, sudėsiu nuorodas, kad galėtumėt rasti. Ko puikiausiai nereiktų jums ieškoti, tik tai nepatingėkitas susirasti, kur tos nuorodos yra, nes daug kas neranda tų nuorodų. Iškart po video yra nuorodos. Ten reikia išsiplėsti, pasidaryti išplėtimą ir pamatysit, bus viskas surašyta. Tokia guminukas, toks. Tai va. Dažė gal duos. Vaizdų. Pirmas šiandien žigrigo. Va, Stone Flyus. Valdo. Pabučiok ir paleis. Upsa. Tai tu pažiūrėk, brogali. Darom foto, pažiūrėkit. Žvėris. Olani. Tai čia kur, čia nebūsim patenkintas. Sveikučiai, pažiūrėkit, koks ešerys bombinis. Prieš šitą mažiuką tai... Nežinau, du plėtų ką padarėm. Žiūrėkit. Ai,
čia yra aparatas. Nesmagu. Žiauriai. Vienu žodžiu, duodam šiandien vaizdų. Šerių yra. Edva irgi išmoka gaudyti, jau man tu apgaudyti. Pliuom kaip pienukalas tu. Jo, vyrukai. O, baltarusiškas, pažiūrėkės spalvos. Aš vadinu juos baltarusiškas. Mėlynas. Vienu žodžiu plauk atgal į Baltarusiją. Na va, vėl kažkas. Kažką vėl traukiam. Ne kilogramai, bet... Bet ir ne 10 gramų. Aba! Gražus išėriukai. Ruduo. Gražus išėriukai tikrai. Ir kaip ir sakiau, valas 0,3 fluorokarbonas, pakeltas, dropšotas 2 metrus, metrą virš ir kas metimą, šaunuoliai kimba. Tai va. Ką, trumpai tuoj parodysim, kaip echolote atrodo ešerys, kokie simboliai ir į ką reikėtų orientuotis plaukiant. Tai... Prieš tai mes čia radom nemažai. Tuoj pabandysim prasiplaukti pro tas pačias vietas ir jums jį parodyti. Mus dabar kaip pat panešė biši. Va. Čia yra ešeriai. 100%. Vienas, du, trys. Ne didukai, o vienas gal ir geresnis. Tai va, pamatysit pagal kursą ir apsisuksim. Ir grįšim savo maršrutu. Čia gal būtų daugiau balta žuvis, nepanašu į ešerį. Ešerys va susibazavęs. Matom, radom duobę. Ešerys buvo taip ant duobės krašto. Va va. Va, prasideda ešerys. Va, vidury, va, va. Tuk, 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 tuk. Čia yra va prisispaudę 100% ešeriukai. Ir jo čia yra ir jis ne vienas, a matot va, grįnai ešerys. Bandom biškį išplaukti, pažiūrėsim, buvo dar ir seklama išėjusio. Nu va, čia jau gražio žuvys. Tai va, va taip atrodo ešerys, to gryno simbolio gal dabar ir neradom, bet... Laukiai, va tai va randi, stoja, orientuojasi, gaudai. Dabar mes plauksim biškį kitur paieškoti. Atsibodo ta pati vieta. Norim kažko įdomesnio. Tai va. O va, plotėjai. Daug žinai pavadžiai. Žinai va. Jis tempė, tempė, va. Pak. Pak.
Ką, užkasim truputį su Marium. Aš užkasiu. Tai va, papildų pasaulis čia mus maitina. Rūpinasi mūsų figūram. Aš Kauno Mariuose pirmą kartą ir labai geri įspūdžiai. Bandžiau atkartuoti Mariaus tą daryk beleką. Bet iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tą daryti beleką reikia čia ir ne vieną kartą padaryti, nes realiai atrodo parodė, bet to atkartoti, nu, iš tikrųjų yra sunku ir čia, kaip pasakyti, o, pažiūrėjau ir padaužysiu čia ir staiga pradės kipti. Realiai Marius jau kiek atkalęs tą sistemą, tai jis vieno po kito ešerį traukė, o man reikėjo laiko, kol pirmą ešerį įsikirst, paskui po truputį perpranti, bet aišku, čia reikia daug žvejybių, daug praktikos. Tai man įspūdžiai labai geri, ačiū Mariui už pamokas. Geras mokinys, pagavo gražių ešerių. Ne, iš tikrųjų taip, jisai labai gerai pasakė, kad kiekvienas žvejys turi savo kažkokią tai sistemą atkalęs ir tikrai iš šalies žiūrint, atrodo, kas čia tokio? Dir. Bet iš tikrųjų nėra taip paprasta. Ir aš kiek va bandžiau, atrodo, valti dviese sėdim, stovim, nu, ta prasme, dviese valti gaudom. Ir sakau, daryk taip ir daro, vat, kolega, ne? Bet aš iš šono, vat, matau klaidas, nors mes vienoj valti. Tai kaip kiti būna, sako, pasakyk, kaip tu darai. Nu, tai aš parodau. Bet ir aš žinau, kad nu, tai tikrai nepadarys tai. Vakame esmė. Ir sakau, būtinai pagal save. Aš nesiūlau savo įrankių jums, kuriuos naudoju, kad su jais bus labai čia gerai. Jūs pagal save turite atsirinkti savo įrankį, savo tinkamą įrankį, kurį jūs suprasit, perprasit ir padarysit tai, ką norit savo galvoje daryti, padarysit tai vandenyje su tuo įrankiu. Jeigu jums tai pavyks padaryti, aš sakau, jūsų žvejyba garantuota. Nes jeigu bus jūsų įrankis toks, kad jūs čia darot, atrodo gerai, o vandenį net nejuda masalas, tai žinokit, iš to nieko gero nebus. Tai vat. Ir kaip ir sakiau, kiek ir prieš tai, kad valą atsirinkit ritę, atsirinkit meškirį, viskas, visą visumą susirinkit visumoj normalią, kad viskas būtų gerai ir derėtų vienas su kitu. Tada tikrai pagausit ir ne vieną ir ne dvi tas žuvis. Nes jums nereikės, kaip sakoma,
nereikės kažko burti, o jūs savo įrankį žinosit. Tiesiog kaip mašiną vairuojat, jau vairuojat iš intuicijos. Bėgi, jungi, negalvojai, ką darai. Taip pačiai bus ir žvejybo, ryte suki, duodi. Nes vairu Edvardas buvo, jisai turi padaryti truk, a jisai su spiningu tai daro. O reikia ryties pagalba. Biški pasakyt tik. Nu, va, reikia to įdirbį. Aišku, pabandysit ir pavyks. Reikia tik bandyti ir svarbiausia ir važiuoti žuvauti. Tikrai smagu. Nebijokit blogo oro. Mes šiandien irgi pranašavo baisius vėjus čia. Vėją turim, o lietų liūtį pranašavo. Jos nėra. O. Baisiai. Tai va. Da, gal paduok, Mariau. Parodysim podelį dar. Tuo pačiu. O jau. Šiandien dalinom kelias dovanas. Valčių nedaug, tai... Norėjom daug dovanų įteikti. Nėra kam. Žvirbliam nebent. Va, turim savo firminį puodelį, va, kas daro pukutis, tai apie šios puodelius dar bus daug įvairių dalykų, apie juos papasakosim ateity, bet kas norės turėti tokius, bus galimybė, o apie tai kažkada papasakosim mane. Taip, raisime. Tam tikrus darbus padarė gauti šį podelį dovanų. Bet dar čia tik tai ruošiam viską. Dar tik darom. Jo. Tai kol kas bus žaidimai tais podeliais. Čia bus labai didelė visuma. Visko bus, bet dar ne dabar. Dar tik galvojam ir viską sustyguosim ir paleisim kažkada. Tai vat, sekit mus. Laiką, subscribe'ą. Būtinai, draugui pasakykit. Pasakykit draugui, kaip va, sijunkit, pažiūrėkit, kaip gaudyt ešerius. Ar žinot, kodėl mes filmuojam tas laidėlės? Todėl, kad taip daug lengviau. Nufilmavai laidą, idėjai, ir visi draugai gali pamatyti, kur darėm, ką darėm ir kaip darėm. Ir nereikia, suprantat, iki trečiadienio visiems pasako telefonu. Buvau ten, tokiam gyliai ir taip toliau. Sufilmavai laidą, paleidai, visi žiūri, a tu savo. Dirbi ramiai ir arba poilsiauji. Tai va. Tai ką, neižvino? Neižvino, valgom batonėlius. Ačiū, papildų pasauliui, kad rūpinasi mūsų figūrą. Na, kokie skanus. Skanus, gerai. Labai, iš tikrųjų. Ate.